Stadioną šiandieną mūsų laukia išskirtinės lygos rungtynės centrinė turo dvikova, be jokių aišku įmanomų kalbų, du istoriniai priešai Atlantas ir Vilniaus Žalgiris netrukus surems pečius ant šios Klaipėdos dirbtinės vejos. Keliamas kamuolys ir Pavelui Dorošau tenka dirbti dabar antrąją minutę, 1-0. Tarsi namuose Vilniaus Žalgiriečiai pradeda šį mačą. Pavelui Dorošovui buvo labai sudėtinga. Kokia rungtynių pradžia, rungtynių pranešėjas nespėjo pristatyti. Taigi tokia šiandien.